Yra labai paprasta kurti žmonėms pozityvius dalykus, kurie jums teikia džiaugsmą. Ar jums keičia tavo skulptūros? Labai. Šį kartą, ko gero, jas išeina iš čia. Jos suteikia ryto šypsenos. Taip, labai. Manau, kad labai tinka. Žalia spalva tinka labai ant šito tilto. Tie akiniai, manau, labai tinka. Nu, liuks. Man patinka. Kultūros, kaip jums ar gražiau atrodo papuošti? Gražiai, žinau. Sukelia žmonėms šypseną. Taip, faktas. Turiu laiko labai. Pasižiūrėkis. Labai sveiki. O, iš tikrųjų. Ar gražiai jums atrodo? Labai puikiai. Ar galėtų, visą laiką turbūt galėtų tokios būti? Galėtų gal ir būti. Jo. Ir kaip jums jos papuoštas? Nu, gražiai. Galėtų gal visos tai bus papuoštas? Nu, gal. Jūs tik kitrokai čia. Ar patinka skulptūros? Ar jiems to patinka? Ar jis papuoštas gražiai šį rytą? Kaip? Ar nematėt? Gražai, bet patinka. Gerai. Labas rytas. Labas. Tai pažiūrėkit, ar gražu. Nuostabi. Nu, balionai, tai faini. Man aplamai skulptūros nekenkia, man jūs gražu kažką tai primena. Man ne, tikrai faini. Svarbiausia, kaip nu, mes visi kaip vaikai norim pasidžiaugti. Svarbiausia, kad niekam nekiltų koks įtarimas, kad čia pasityčiavimas. Bet čia gražu, nu, aišku, gražu, balionai gražu, viskas gražu. Kad tik vieni kitiems gerų linkėtumai, bet džiaugsmo, nu, daugiau džiaugsmo to būtų. Nu, gerai, gražu, aišku, nu, ką. Ką jūs manote, ar gražiai atrodo skulptūra? Tai labai patinka, tikrai. Šį rytą Vilniečius pradžiugino spalvotos skulptūros ant žalio tilto.